Batika tai visų pirma, tai yra stebuklas. Įsivaizduokite, kad žmogus, kuriantis batiką, jis įdeda savo energiją ir paskui dalinasi ją su manimi. Pirmiausia, jie ypatingi tuo, kad tai yra individualūs rankinio darbo vienetiniai šilkai. Tai yra nepakartosi nei vieno tokio pat. Jeigu aš esu susikaupusi, rami, tikriausiai ir batika bus lyriška, pastelinių spalvų. Jeigu aš esu kūrybos procese ir noriu išgelbėti pasaulį, tai tikriausiai tai bus energijos kažkokie tai potėpiai, kurie iškart atsispindės toj batikoj. Jeigu jūs pakabinsite daug batikos šilko gaminių ir įleisite būrelį moterų, tikriausiai jos neatsilaikys ir iš karto batikos trauka, šilko trauka, energetika to pačio. Iš karto visos tos moterys bus lygiai per minutę prie tų šilkų. Batika tai yra būdas išreikšti save ir tai, kad nepakartojama ir vienintelį gaminį tu gali sukurti.